Labą dieną. Šios pamokos tema – vulkanizmas ir žemės drebėjimai. Tai labai svarbios ir aktualios geografijos temos. Šioje pamokoje prisiminsime, taip pat sužinosime, kokius procesus sukelia endogeninės jėgos, kaip pasiskirsčiusios seisminės rytis Žemėje, kokie yra žemės drebėjimų ypatumai, kokių padarinių sukelia žemės drebėjimai, kur pasaulyje yra daugiausiai ugnikalnių, kuo skiriasi ugnikalniai pagal jų formą, kokie reiškiniai būdingi vulkanizmo sritims, taip pat kokį poveikį vulkanizmas daro žmonėms. Prisiminkime, kas yra vidiniai arba kitaip sakant endogeniniai procesai. Šiems procesams yra skiriama štai kas – litosferos plokščių judėjimas, kalnų formavimasis, kitaip sakant kalnodaros, taip pat žemėdreba bei vulkanizmas. Pastarosiams dviem temam ir bus skirta didžioji dalis šios pamokos. Vidinės žemės jėgas sukelia žemės gelmių energiją. Prisiminkime, kas yra žemės drebėjimas. Su žemės drebėjimu yra susijusios dvi labai svarbios ir žinotinos sąvokos. Tai yra žemės drebėjimo židinys, kitaip sakant, hipocentras, kur ir vyksta uolienų poslinkiai ir kur atsiranda išsilaisvinusi energija. Taip pat tiesiai virš hipocentro esantis epicentras. Būtent štai čia yra didžiausi žemės drebėjimo metu fiksuojami sugriovimai ir vairūs kiti padariniai. Žemės drebėjimus sukelia požeminiai smūgiai, kurie vyksta dėl staigaus žemės gelmių energijos proveržio. Kitose skaidrėse matysime, kur tai vyksta mūsų planetoje. Žemės drebėjimų stiprumas priklauso nuo kelių dalykų. Tai yra išsiskiriančio energijos kiekio, žemės drebėjimo židinio gylio, taip pat žemės paviršiaus uolienų pobūdžio. Žemės drebėjimai mūsų planetoje pasiskirstė gana tolygiai. Kitaip sakant, galima išskirti tam tikras seisminės juostas arba sritis, kuriuose ypač stipri žemėdreba. Dažniausiai jį sutampa su jaunų kalnų paplitimu, litosferos plokščių pakraščiais, taip pat žemės plutos lūžių zonomis. Tai labai akivaizdžiai matyti štai šioje kartoschemoje. Žemės drebėjimais ypač išsiskiria ramiojo vandenyno vadinamasis ugnies žiedas. Čia vyksta apie 90% visų pasaulio žemės drebėjimų. Žemės drebėjimo stiprumą galima išmatuoti. Tam yra naudojami specialūs prietaisai, vadinami seismografas. Juose stiprumas vertinamas pagal įvairias seisminės skalės. Europoje dažniausiai naudojama Richterio skalė, nors kai kuriuose kitose šalyse ir žemynuose kartais dažniau naudojama Merkalio skalė. Su žemės drebėjimais yra susiję įvairūs padariniai. Vieni iš jų vadinami staigūs, momentiniai, kiti ilgalaikiai. Staigiems padariniams yra skiriami sugriaunami pastatai, sugadinamos komunikacijos, tai gali būti vamzdynai, keliai, geležinkeliai, elektros perdavimo linijos, vandens tiekimo sistemos, taip pat žinoma žuvė ir sužeisti žmonės. Taip pat ir stresas ir neviltis, kurie apima įvykus žemės drebėjimui arba iš karto po jo suvokus, kokie yra baisūs padariniai. Ilgalaikiams padariniams yra skiriami gaisrai ir potvyniai. Gaisrai kartais įsisiautėja ir nėra taip paprasta juos numalšinti, tai kartais užtrunka nemažai laiko. Taip pat potvyniai, nes žemės drebėjimai gali pakeisti kai kurių upių tekėjimo kryptį. Vagos pakeičia savo pobūdį. Kai kurie ežerai išsilieja iš krantų, gali užtvankos griūti dėl to iš tvenkinių. Plūstantis vanduo užlėja milžinišką teritoriją, žemės ūkio pasėlius, taip pat gali užtvindyti gyvenvietės. Ilgalaikiams padariniams skiriami ir maisto bei medicininės pagalbos poreikiai. Taip pat, aišku, įvairūs ekonominiai nuostoliai, nes šalis, kurios patiria stiprių žemės drebėjimų, šios nuostolius jaučia dar labai ilgai jau įvykus žemės drebėjimų. Dar vienas reiškinys, kuris vadinamas vidinėmis žemės jėgomis, tai cunamis. Cunamis paprastai susidaro dėl žemės drebėjimo ar ugnikalnio išsiveržimo, taip pat jį gali sukelti nuošliauža
po vandeniu arba virš vandens. Cunamis iš tikrųjų yra pragaištinga banga, kuri galbūt nėra labai aukšta, gali būti nuo 15 iki 20 metrų pakrantėje, tačiau jinai pasižymi didžiulę griaunamąją galę. Atkreiptinas dėmesys, kad artėjant cunamiui, vandens lygis nuo kranto pasitraukia kelis šimtus metrų, kartais dar ilgiau, todėl tai yra signalas, kad artėja cunamio banga. Būdami prie vandenyno, tose žemės vietose, kur galbūt atostogausite ir jeigu pamatysite tokį keistą iš kitos pusės įdomų reiškinį, būkite atsargus ir nedelsdami turite palikti pakrantį ir bėgti kuo toliau nuo kranto ir kilti kuo aukščiau į viršų. Taip pat patarimas įspėti kitus žmonės, elgtis lygiai taip pat. Taip išgelbėsite ne tik savo gyvybę ir sveikatą, bet ir padėsite kitiems. Prisiminkime, kas yra ugnikalnis. Dažniausiai ugnikalnį suprantame kaip kūgio formos kalną sausumoje arba vandenyno dugne. Pro ugnikalnio kraterį besiveržinti, veržiasi įvairios vulkaninės kilmės medžiagos. Jos moksliškai vadinamos piroklastinėmis uolienomis. Joms priklauso lava, dujos, dulkės, vandens garai, pelenai, taip pat įvairaus dydžio vulkaninės bombos, kurios yra labai pavojingos arti ugnikalnio gyvenantiems žmonėms. Labai svarbu, kalbant apie ugnikalnį, skirti dvi sąvokas. Kas yra magma, o kas yra lava. Išsilydžiusios uolienos, kurios yra žemės gelmėse, tarkime ugnikalnio židinyje, yra vadinamos magma. Tačiau patekusios į žemės paviršių, pro pagrindinį kraterį, pro šoninius kraterius, taip pat pro plyšius ugnikalnio šlaituose ir jau patekusi į paviršių, tokia magma iš karto automatiškai turi būti vadinama lava. Taigi magma ir lava labai svarbios sąvokos. Pagal veikimą ugnikalniai gali būti veikiantieji, snaudžiantieji ir užgesusieji. Ugnikalnė mūsų planetoje pasiskirstė daugiau ar mažiau taip pat dėsningai. Dauguma jų išsidėstė ten, kur ribojasi litosferos plokštės, kur yra tam tikri litosferos plokščių pakraščiai. Tačiau yra ugnikalnių, kurie, žinoma, yra ir plokščių vidinėse dalyse. Ypač daug ugnikalnių yra vadinamajame ramio vandenyno ugnies žiede. Čia fiksuojama apie 80% ugnikalnių išsiveržimų mūsų planetoje. Ypač daug ugnikalnių yra Rusijoje, Japonijoje, Filipinuose, Indonezijoje, šiek tiek nedaug, bet jų yra Naujojoje Zelandijoje, taip pat Čilėje, Peru, Ekvadore, Meksikoje, Gvatemaloje, taip pat Jungtinėse Amerikos valstijose. Ugnikalniai skiriasi ne tik pagal išsiveržimo pobūdį, bet taip pat ir pagal savo išorinę formą. Viena iš tokių yra skydiniai ugnikalniai. Jų dažniausiai aptinkama konstruktyviuosiuose litosferos plokščių pakraščiuose. Per tokius ugnikalnius lava teka greitai, ji yra stipriai įkaitusi ir tai išduoda lavos spalva. Kuo ji yra geltonesnė, tuo yra aukštesnė temperatūra. Tolstant nuo kraterio, spalva įgyja raudoną spalvą ir tai reiškia, kad jos temperatūra jau yra žemesnė. Skydiniams ugnikalniams būdingi ramūs susiveržimai ir tokių ugnikalnių pasaulyje, ypač daug Islandijoje, taip pat Havajų salose. Kūginiai ugnikalniai – tai yra mums labiausiai įprasta ugnikalnio forma. Jų daugiausia aptinkama litosferos plokščių destruktyviojoje sandroje. Per tokius ugnikalnius veržiasi lava, tiršta ir teka jį lietai. Jos temperatūra siekia maždaug 800 laipsnių. Šiems ugnikalniams būdingi stiprus išsiveržimai. Tokių ugnikalnių ypač daug ugnies žiede. Taip pat jiems skirtina Etna Italijoje, Sicilijos saloje. Taip pat ir Kilimandžaras, aukščiausias Afrikos kalnas, esantis Tanzanijoje. Dar vienas ugnikalnio tipas yra kaldera. Ji paprastai išsiveržia stipraus ugnikalnio išsiveržimo metu. To išsiveržimo metu iš magmos žydinio
į paviršių iškyla labai daug magmos, tad ištuštėjus magmos židiniui, viršutinė ugnikalnio dalis įkrinta ir susiformuoja didelė apvali tubuma. Kartais ją užpildo vanduo ir susidaro vadinamieji tokie krateriniai ežerai. Štai kaip parodyta šioje nuotraukoje. Keletą pavyzdžių, tai yra pavyzdžiui garsus ugnikalnis Krakatau esantis Indonezijoje, taip pat kraterio ežeras arba Crater Lake Jungtinėse Amerikos valstijose. Plyšiniai ugnikalniai. Dar viena ugnikalnio forma. Tie sutinkami tose vietose, kur litosferos plokštės tolsta viena nuo kitos, o pro atsivėrusi plyšį ramiai į paviršių liejasi lava. Tokių ugnikalnių ypač daug Islandijoje, nes būtent ten ribojasi Šiaurės Amerikos ir Eurazijos litosferos plokštės, taip pat Etiopijoje bei Džibutyje, kur skyla Afrikos plokštė. Apatinėje nuotraukoje akivaizdžiai matyti, kaip atrodo tokie ugnikalniai. Prie ugnikalnių vyksta įvairūs vulkaniniai reiškiniai. Vienas iš tokių tai yra karštosios versmės. Jos pasiekia žemės paviršių ten, kur yra įkaitusios uolienos, taip pat daug požeminio vandens. Karštosios versmės gali būti skirtingos temperatūros ir siekti nuo kelių dešimčių iki kelių šimtų laipsnių pagal Celsijų. Karštosioms versmėms yra skiriami geizeriai. O kas yra geizeris? Geizeris tai yra periodiškai į orą išmetamas karšto vandens bei garų stulpas. Jeigu nėra tokios čiurkšlės, jeigu nėra vandens ir garų stulpo, tuomet tai yra tik karštoji versmė. Bet jeigu jį šauna į orą, tuomet jį yra geizeris. Mūsų planetoje geizerių nėra labai daug, bet kai kuriuose šalyse jie sutinkami. Tai yra Jungtinėse Amerikos valstijose, Islandijoje, Kamčiatkoje, taip pat Naujojoje Zelandijoje bei Čilėje. Norint, kad geizeris verštųsi, reikalingos tam tikros sąlygos. Tai yra didžiulis slėgis, įkaitusios uolienos ir požeminis vanduo. Priklausomai nuo šito derinio, geizeriai yra arba nėra, ir geizeriai yra aukšti arba nelabai. Dar vienas reiškinys, kuris susidaro ugnikalnių šlaituose, papėdėje ar net pačiame krateryje, yra fumarolė. Per plyšį žemėje fumarolėse veržiasi vulkaninių dujų ir vandens garų srovės. Jos yra labai pavojingos, nes gali siekti nuo 100 ar daugiau iki 200 laipsnių pagal Celsijų. Fumarolės nesunku pajausti savo nosimi, dėl to, kad jos kleidžia seros vandenilio kvapą, kuris primena labai supuvusio kiaušinio kvapą. Ir dar vienas reiškinys, kurį galima pamatyti prie kai kurių ugnikalnių, tai yra purvo ugnikalnis arba purvo klanas. Įdomu tai, kad į paviršių čia veržiasi karštas vanduo, dujos su vandeniu susimaišiusios smulkios purvo primenančios uolienų dalelės. Iš tikrųjų, tai vos ne kaip meno kūriniai, nes šis raštas ir kunkuliuojantis vaizdas nuolat keičiasi. Karštieji taškai, angliškai vadinamieji hotspot. Karštasis taškas tai yra vieta Žemėje, kur ilgą laiką vyksta vulkanizmo procesai. Kai kuriems karštiesiems taškams mūsų planetoje yra šimtai tūkstančių ir net milijonai metų. Įdomu tai, kad ugnikalniai čia formuojasi virš nejudančių karštųjų taškų, kurie susidaro dažniausiai dėl siaurų mantijos srautų, kylančių iš mantijos ir brandolio ribos, štai kaip parodyta dešinėje pusėje esančiose schemose. Karštųjų taškų ugnikalniai dažniausiai nesutampa su litosferos plokščių ribomis ir tai akivaizdžiai matyti štai šitoje kartoschemoje. Antai Kamerūno ugnikalnis Afrikoje, Havajų salynas, vidury ramio vandenyno plokštės, kai kurie kiti gerai žinomi ugnikalniai arba salynai. Vulkanizmas yra tiesiogiai susijęs su žmonėmis, todėl kad labai daug žmonių mūsų planetoje gyvena arti ugnikalnių. Ugnikalniai kelia įvairių pavojų žmonėms. Visų pirma, kai vyksta stiprus ugnikalnių įsiveržimai, žuvo žmonės, sužalojami žmonės, kyla tikrai nemažai panikos. Ugnikalnių rajonuose įsiveržimo metu plinta užkrečiamosios lygos,
atsiranda kvepavimo tokų problemų žmonėms dėl labai didelio pelenų kiekio ore, taip pat dėl dulkių ir kai kurių nuodingų medžiagų, kurios patenka į orą iš ugnikalnio gelmių. Sunaikinama miškų, sukeliama nemažai gaisrų, taip pat gali susidaryti pelenų ir purvo srautai, kurie kelia didžiulį pavojų gyvenvietėms. Taip pat, žinoma, sunaikinama pasėlių, kas pridaro labai daug žalos ten gyvenantiems žmonėms. O štai išmesti pelenai pasklinda atmosferą ir gali sukelti klimato atvėsimą arba prie to prisidėti, paspartinti taip pat ozono sluoksnio irimą. Bet dar didesnė problema tai, kad pelenai gali sutrikdyti lėktuvų eismą ore, todėl ugnikalnių išsiveržimo rajonuose po stipraus išsiveržimo paprastai iš karto uždaroma oro erdvė lėktuvams. Ugnikalniai be kita ko teikia ir nemažai naudos žmonėms. Visų pirma tai, kad pelenai patręšia dirvožemį ir ilgai bėgant dirvožemis nepraranda derlingumo ir jame galima auginti tikrai našiai įvairias žemės ūkio kultūras. Magminėse uolienose aptinkama įvairių rūdų. Andų kalnai tiesiog kimšte prikimšti jų gelmės įvairių naudingų rūdų, kurios yra labai paklausios pasaulyje. Ugnikalnių rajonuose yra nemažai pigių geoterminės energijos išteklių ir kai kurios šalys sumaniai tą energiją naudoja ūkio reikmėms, taip pat žmonių buičiai. Ugnikalniai yra iš tikrųjų pakankamai dideli turizmo traukos centrai. Pasigrožėti šiais kraštovaizdžiais žmonės vyksta į nuošaliausias mūsų planetos vietas. Gyvenant prie ugnikalnių imamasi tam tikrų prevencinių priemonių, tai yra mokslininkai atlieka įvairius tyrimus, remdamiesi ankstesnių įsiveržimų ir jų cikliškumo rezultatais, taip pat atliekami įvairius stebėjimai, matavimai, žmonės yra mokomi, organizuojamos įvairios pratybos, kuriami įvairius evakavimo planai, turint omeny, kad kaip reikėtų elgtis, jeigu įsiveržtų staiga ugnikalnis. Taigi šioje temoje mes prisiminėme, o taip pat sužinojome, kokius procesus sukelia endogeninės jėgos, kaip pasiskirščiusios seisminės rytis žemėje, kokie yra žemės drebėjimų ypatumai, kokių padarinių sukelia žemės drebėjimai, kur pasaulyje daugiausia ugnikalnių, kuo skiriasi ugnikalniai pagal jų formą, kokie reiškiniai būdingi vulkanizmo sritims, na ir kokį poveikį vulkanizmas daro žmonėms, teigiamą arba neigiamą. Ačiū uždėmesi.